Ponas Raceways norėjo tapti misionieriumi, tačiau jam buvo 60 metų ir jau buvo per senas. Lik to dar būtų negana, jis mikčiojo. Taigi, kaip galėjo nutikti, kad jis tapo pirmoji adventistų misionieriumi Eurazijos divizijoje? Būdamas vokiečių ir rusų emigrantų Jungtinėse valstijose 1800 metais, ponas Raceway susipažino su adventistais, kai perskaitė nedidelį bukletą. Labai sujaudintas to, ką sužinojo perskaitęs, jis nusprendė prisijungti prie adventistų bažnyčios. Vieną sabatą, vienas bažnyčios narys perskaitė laišką, kurį jis gavo iš asmens gyvenusio Rusijos imperijoje. Tai buvo kreipimasis, išsakant didelį poreikį žmonių, galinčių skelbti evangeliją Rusijos imperijoje. Ponas Raceway priėmė tai kaip asmeninį kvietimą jam. Jis privalo vykti. Būdamas 60 metų, jis susipakavo daiktus ir savomis lėšomis išvyko į Rusiją, norėdamas ten būti pirmoji adventistų misionieriumi. Vos nuvykęs, ten jis pradėjo savo darbą. Jis nusipirko daug adventistų literatūros, vietos kalbą ir pradėjo dalinti lankstukus turguje. Taip pat jis lankė žmonės jų namuose. Tačiau ten susidūrė su dviem dideliais iššūkiais. Jis buvo toks neturtingas, kad jam netgi teko parduoti savo batus, kad galėtų pridengti savo išlaidas. Taip pat, dėl kalbos defekto, jam buvo sunku bendrauti. Vienas tuometinių bažnyčios vadovų, Konradi, pasakojo, kad ponas Raceway teikdavo žmogui lankstuką ir paprašydavo jų perskaityti jo patiems. Ir žmonės skaitė. Tokiu būdu šventoji dvasia naudojo jį tam, kad paliestų žmonių širdis. Po 2 metų darbo Rusijos imperijoje 30 žmonių pasiruošė prisijungti prie adventisto judėjimo. Po 150 metų 7 dienos adventistų bažnyčios Eurazijos divizijoje daugiau kaip 108 tūkstančiai narių. Ši divizija yra teritorija, kuri apima tuometinės Rusijos imperijos teritorijas. Nuo Afganistano pietuose iki Ukrainos vakaruose. Driekiasi per visą Aziją iki tolimųjų rytų Rusijoje. Čia Dievas vis dar naudoja vyrus ir moteris, jaunus ir suaugusius, tam, kad skleisti Jėzaus meilę šiame regione. Dėl įvairių ir religijos laisvės apribojimų bažnyčios nariai skirtingose šalise šios divizijos teritorijoje susitelkė asmeninį tarnavimą ir vadovaujasi Kristaus tarnystės metodais aptarnaujant žmonių fiziniams poreikiams. Šiandien yra daugiau kaip 100 organizacijų, skaitant sveiko maisto parduotuvės, sveikatingumo centrus, kurie paliečia žmonių gyvenimus kiekvieną dieną. Tačiau nors bažnyčios nariais dirba sunkiai tam, kad galėtų dalintis Jėzaus meilės, kleisti evangeliją, Eurazijos divizijoje vis dar yra didelis iššūkis. Kai kurios šalis, tokios kaip Afganistanas ar Turkmenistanas, yra dalis taip vadinamo 10-40 lango. Daugybė žmonių šioje teritorijoje niekada nėra girdėję Jėzaus vardo. O daugelyje tokių šalių evangelijos skelbimas yra uždraustas. Žmonės gali atsidurti į kalėjimą ar netgi nužudyti, jei priims Jėzų. Bet taip kaip Dievas išnaudoja poną Raceway amžiaus ir kalbos defekto iššūkius, taip evangelijos žinia bus skelbiama su šventosios dvasios jėga. Prašome maldų, kad žmonės Eurazijos divizijoje sužinotų apie Jėzų ir kad mes, kaip ir ponas Raceway, suprastumėm, kad niekada nebūsime pernelyg seni skleisti Jėzaus meilę. Ačiū už jūsų aukas ir dešimtines, kurios padeda auginti ir išlaikyti misijos darbą visame pasaulyje. Kaukazo regionas Eurazijos divizijoje turi ypatingai turtingą istoriją. Armėnija buvo pirmoji šalis, kuri priėmė krikščionybę kaip savo oficialią religiją. Tačiau nepaisant to, kad šalis yra krikščioniška nuo senų laikų, adventistų bažnyčia čia yra nedidelė. Tam, kad bažnyčia auktų, adventistų misija koncentruojasi į teritorijas, kuriuose dar nėra buvę adventistų. Per miestuose įkurtus įtakos centrus, adventistų misijos pionierius ir šventosios dvasios vedimą žmonės pažįsta ir priima adventizmo žinę. Mažos bažnyčios tokios kaip ši Armenijoje yra tikras palaiminimas tiems, kurie ieško vilties. Dar prieš metus Alberta buvo visiškai praradusi viltį, nes jos dukra sunkiai sirgo ir gulėjo ligoninėje. Ji nukrito nuo aukštos sienos ir gydytojai nedavė jokių optimistinių prognozių dėl jos būklės. Prieš pat nutinkant šiai nelaimiai, Alberta buvo pradėjusi studijuoti Bibliją su vienu 7 dienos adventistu. Šis naujas draugas reguliariai lankydavosi ligoninėje tam, kad pasimelsti kartu su Alberta. Ligoninės langai buvo atverti ir aš šaukiau melsdama Dievo pagalbą savo dukrai. Tada nutiko stebuklas. Dievas išklausė mano maldą. Albertas dukra pasveiko visiškai ir Albertas žinojo, kad tai yra Dievo darbas.
Tai buvo didelis palengvėjimas ir ji panoro aplankyti bažnyčią, kurioje adventistas draugas šlovino. Čia ji pasijuto kaip namuose, iš karto. Ir dabar ji čia rankosi su savo anūke. Aš visuomet norėjau turėti Dievo meilį ir mylėti žmonės taip, kaip Dievas juos myli. Aš mačiau daugybę dalykų, kuriuos Dievas išpildė mano gyvenime. Adventistų misijos pionieriai yra pirmųjų fronto linijų darbuotojai, kurie iš širdies atsidavė bendruomenėms. Ir Hofanas nėra išimtis. Jis dalinasi Jėzaus meilę su daugybė žmonių savo mieste. Žmonės kaip Nune ir jo šeima atėjo į bažnyčią Hofmano dėka. Jie lankosi čia jau 3 mėnesius, jau pasišventę, yra pašventę savo širdis Jėzui. Aš norėčiau paprašyti jūsų visų melstis už tai, kad kuo daugiau žmonių prisijungtų prie mūsų bažnyčios ir kad visi būtumėm Dievo karalystėje, kai Jis panorės pasimti mus namo. Prašome maldų už žmonės gyvenančius Eurazijos divizijos regione, kad jie pažintų Jėzų, dėka kūrybingų ir holistinių tarnyščių. Melskitės, kad Dievas ir toliau tęstų ir rodytų savo meilę dėka adventistų pionierių adventistų veiklos. Ačiū, kad remite pasaulinę adventistų misiją.